Šiandien mes su jumis gaminsime aromatingai kokteilį Old Fashion. Sveiki visi, čia Aistis iš barmenas.lt ir šiandien mes turime svečią, žavingą ir nuotaikingą ir renginių vedėją Aurelijų Gedvilą. Sveikas, Auri. Sveikas, Aistis. Kaip laikaisi? Gyvas. Džiugu, džiugu. Taigi, Auri, šiandien aš tave išmokinsiu pagaminti vieną seniausių rašytiniuose šaltiniuose paminėtų kokteilių, tai yra aromatingą kokteilį Old Fashion. Ar tau patinka viskis? Viskis patinka, bet apie Old Fashion tai negirdėjau. Puiku, nes šiandien tu apie tai ir išmoksi, ir išgirsi, ir paragausi. Ir tai yra su viskiu daromas kokteilis, taigi jeigu tu įmėgsi, tai tau bus tobulas kokteilis. Taigi, pradedam. Tam mums reikės be abejo viskio, cukraus sirupo, angostura aromatic bitter, papuošimui apelsino žievelės, kokteilinių vyšnaičių, žinome, ledo ir stiklinės viskinės apie 250 ml. Taigi, Augi, kartok viską, ką aš darysiu ir taip išmoksiu. Ok. Taigi, pirmiausiai dedame cukraus sirupą į šaukštą. Kaip jį pasigaminsite, rasite apačioje po video. Ir pilame apie 7 ml. Tai yra viena šaukštelė. Du. Antras mūsų ingredientas angostura aromatic bitteris. Dedam 3 lašus. 1, 2, 3. Gerai, bandau. Ne lašus. Ir trečias mūsų ingredientas be abejo viskis. Šiandien naudoju airišką viskį, bet galite naudoti škotišką, be abejo bourbonas labai tinka. Tiesiog eksperimentuokite. Ir pilame 70 ml viskio. Vieną mazurėlę. Ir dar truputį. Prašau. Šis? Gerai, puiku. Puiku. Dabar viską pamaišome. Dedame ledo. Pilame stiklinę. Ledą į viskį dedu ne pirmą kartą, tai čia panašu. Taigi imam šaukštelį, pamaišom truputį kokteilį su ledu, kad jisai atvėstų greičiau. Galime dar truputį dėti ledo. Tada atsipjauname apelsino žievelę su burdiškų stuku arba peiliu, jeigu turite namie. Prašau. Lankovi. Laikom taip ir išspaudžiam apelsino aromato ant taurės. O, patrinam kraštelį, pasukam, uždedam dėžę. Tada labai tinka, jeigu turite kokteilinę vyšnaitę. Viena, dedam į kokteilį. Taigi mūsų kokteilis paruoštas, šiaudelio jam nereikia. Taigi, Auri, prašau. Visi gali. Visi skanaus. Jeigu jums patiko šitas video, tai sekite mūsų kokteilių baras namuose Facebook'e, barmenas.lt YouTube kanale ir kaip visada susitiksime po 2 savaičių.
Na, o jeigu ieškote linksmo renginių vedėjo, vedėjai.lt. Gyvenkite su skoniu.